Dabar pabandykim, kiek turim dar laiko, sukurti paprastą kvadratinį namuką. Taip, tai spauskim architecture, spauskim sienas. Taip, aktyvavus bet kokį įrankį, dažniausiai pasikeis spalva ir atsiras papildomų funkcijų. Tai reiškia, tos papildomos funkcijos yra susijętos su tuo įrankiu. Tai čia galime matyti įvairius papildomus komponentus, tai braižymo įrankiai, įvairius papildomi nustatymai ir taip toliau. Tai dabar prisiminiau, kad prieš tai mums reikia atlikti dar paruošiamuosius darbus, tai paspauskite Escape. Escape. Taip, tai mums reiktų nusipaišyti ašis mūsų plane. Tai jeigu grįšim į planą, su ratuku, jeigu pasuksit, atitolinam, priartinam. Tai su ratuku pasukit, kad matytumėm visus keturias pasaulio šalis. Taip, tai šitie simboliai rodo jūsų elevation, tai reiškia jūsų fasado vaizdus. Tai pietinis fasadas, va ta pačioj ir yra tas mažas ženkliukas, rodo, kad ten yra pietinis fasadas. Tai dabar plane mes aktyvuokim, kad matytumėm tinklelį. Paspauskit ant tinklelio. Taip, aha, tai tinklelio matomumas reguliuojamas čia. Spauskim show. Taip, aktyvavusi tinklelis, paspauskim ant tinklelio krašto. Ir matom, pasikeičia properties. Ir properties lange nustatykim, kad tinklelio žingsnį norėtumėm 1 metrą. Tai paspaudžiam ant teksto, visą tekstą pažymim ir parašom vienetą ir M raidę. Enter. Programa yra intuityvi, jinai matavimo vienetus atpažįsta, tai galim rašyti metrai, milimetrai ir taip toliau. Taip, tai dabar vat, matom, ir 3D vaizde atsirado šitas laukelis ir matome langeliai. Tai tie langeliai yra dabar išdėlioti kas metrą. Taip, dabar grįžtame į planą. Aktyvuojam ašių linijas. Taip, priartinkim, kad matytumėm tinkliuką. Ne, Escape paspauskite, Escape. Su ratuku sukim. Čia, kur rodau. Užveskit kursorių ir sukam su ratuku. Artinam, artinam. Taip. Taip, tai dabar bakstelkit, kur rodau, tarkim, viršui. Dabar įspauskit pelės ratuką ir pastumkit visą vaizdą šiek tiek į apačią. Į apačią. Ne, ne. Į viršų, ta prasme, į viršų. Gerai, paleiskit. Ir vedam žemyn statmenai, kad kampas būtų 90, matom, išlaikom 90 ir bakst čia. Taip, matom, žiūrim, visuose vaizduose atsirado, matot, ašinė linija. 3D vaizde atsirado, atsirado mūsų fasade. Taip, toliau atitraukim su ratuku, pasukim. Taip, ir dabar maždaug šitoj vietoj priartinkim ir padėkim dar kitą, vat, matom 16 metrų, priartinkim, su ratuku sukam, taip, bakst. Rausvas objektas rodo snapą, tai reiškia prikabina jūsų, prisikabina prie tam tikro objekto ir galime tada tvarkingai prisisnapinti. Tai visada braižant bet kokius objektus, tikslas yra, kad objektas prie objekto prisikabintų su snapu, su tuo rausvu ženkliuku. Jeigu snapo nesimato, tai gali būti, kad braižom netiksliai. Tada tiksliai neprisikabina ir tada galim įvelti daug klaidų. Taip, pakst. Antrą ašį nubrėžim. Tai, jo, padėjot, bakstelkit tiesiog.
Gerai, antra šis matom atsirado visur. Atitraukiam. Tai nubraižiam vertikales ir dabar analogišku principu einam ten, kur mano kursorius ir nubraižysim horizontales ašis. Priartinkit su ratuku. Zoom, zoom darom. Sukit ratuką į priekį. Taip. Bakst vieną kartą su kairiu pelės klavišu. Su ratuku zoom, zoom atgal. Link savęs. Taip, ratuką pelę stumiam čia. Su ratuku į priekį. Ir bakst šioje vietoje. Ai, tenai turbūt nebakstelė. Gerai, atitraukiam vėl. Atitraukiam. Ir priartinam. Čia. Artinam. Taip. Keliam į viršų. Taip. Ir susikirtimo linijai, vat, kad būtų. Ir klik. Paužiam. Kairė pelės klavišą. Spaudėt? Taip. Gerai, Escape paspauskit. Paspaudžiu. Dar kartą. Paspaudžiu nieko, nesidaro. Escape. Paspaudžiu, bet nieko nesidaro. Nu, kelis kartus pabandom. Ne. Ai, tai mes dar ne, tai vat nepaspaudėt. Tai bakstelkit ant to X-iuko. Va, dabar viso. Dabar, taip, dabar dar vieną ašį nubraižykim. Žemiau šitoj vietoj, pavyzdžiui. Paspaudžiam kairį pelės klavišą. Spaudžiam. Paspaudžiam. Čia dabar vedam. Marodas nepasispaudė, nes... Ne, dar nepasispaudė. O, dabar pasispaudė. Spaudžiu. Taip, Escape. Taip, išsaugom. Taip, tai dabar reiktų, kad ašis visada būtų susikirtusios. Tai dabar matom, kai kurios ašis nesusikirtusios, tai paspauskit ant antros ašies. Ir priartinkit, šią priartinkit, kur mano kursorius. Ratukai priekį stumkit. Stumiam. Dabar įspaudžiam pelės ratuką ir pastumiam viską į viršų. Pelės ratuką. Įspaudžiam, stumiam į viršų. Taip, stop. Dabar matom, yra burbuliukas. Spaudžiam ant to burbuliuko su kairiu pelės klavišu. Spaudžiam. Ir tempiam. Paspaudžiam, laikom. Ir tempiam žemyn. Taip, atleidžiam. Gerai. Escape. Taip, tai turim, va, maždaug nusibraižėm ašis. Tai ašis mūsų projektą skaido turbūt vertikaliai, o lygiai, leveliai skaido projektą horizontaliom plokštumom. Tai čia yra kertiniai projekto sudalinimo elementai. Tai sukuriamas, kaip sakyti, koordinačių toks tinklas. Tai kiek keliaujame viršų, kiek keliaujame į šonus ir taip toliau. Ir ašis ir lygiai naudojami paskui visiems elementams prikabint, pririšt, matmenis sudėti ir taip toliau. Tai visada projektus pradedant reikėtų pradėti susitvarkyti šios komponentus. Grįžtam tada prie sienų, aktyvuojam sienos įrankį. Taip, tai dabar naudosim braižyt stačiakampį, pasirenkam stačiakampis.
Taip, dabar pasirenkam aukštis gerai, kilsim į viršų, heich reiškia į viršų, def reiškia žemyn. Taip, pririšimas, prisiriškim prie antro aukšto, level 2. Sienos centrinė ašis, nustatom, kad centrinė ašis eitų per brandolį arba laikančios dalies centrą. Kartais tas core brandolys nebūtinai gali būti vien tik iš laikančios dalies padarytas, bet pasirinkim core centerline. Taip. Offseto nereikia, join status allow. Tai reiškia, galim ištisai formuoti. Dabar spauskim ant properties, ant šito paveiksliuko. Atsidaro mūsų biblioteka. Tai reiškia įvairūs sienų tipai. Ir matom, yra interior, vidaus sienos, generic, reiškia bendrinės. Ir keliaukime viršų su ratuku. Taip. Ir dabar mes pasirinkim kokią nors išorės, exterior, sieną, bricks on, multistats. Taip, bricks on, multistats, čia vat. Per daug nuvažiavot. Bricks on, multistats, šitą taip? Žemiau vieną. Jo, šitą. Gerai, tai properties dar patikrinam visada. Inžinierius turi kelis kartus patikrinti prieš atliekant veiksmus. Matom, location line, core center line, gerai. Bazinis sienos apačios pririšimas lygis pirmas, gerai. Viršaus pririšimas yra lygis antras, tvarkoj. Taip, tai lyg tai viskas gerai. Tai dabar plane priartinkim, nespauskim nieko su ratuku. Priartinkim kairį viršutinį kampą. Paspauskim ratuką ir pastumkim žemyn. Taip. Ir priartinkim šitą susikirtimą. Čia, kur susikerta ašis. Taip. Ir su kairiu pelės klavišu bakst ant to susikirtimo. Spaudžiam. Pastumkim kursorių į šalį, jeigu paspaudėt. Taip, gerai. Dabar su ratuku važiuojam atgal. Ratuką atgal. Įspaudžiam pelės ratuką ir pastumėm, kad šitas būtų per ekrano vidurį ir prizūminam šitą antros ir ketvirtos ašies susikirtimą. Prizūminam, priartinam, kad gražiai matytumėm ir galim bakstelt. Klik. Spaudžiam escape. Escape. Taip, sienos suformuotos, paspauskim ant 3D vaizdo. Paspauskim šitą kvadratėlį ir įjungkim realistiką. Ir va, matot, atsirado 4 sienos. Priartinkit, va, matysit, plytų mūras, viduj tinkas. Priartinam. Jo. Zoom. Va, gražiai plytos raudonos matosi. 3D vaizde, jeigu esam, įspaudžiam shift mygtuką, įspaudžiam ratuką ir, man rodos, galim sukioti. Shift įspaudžiam laikom ir ratuką įspaudžiam ir galim sukioti. Taip. Su ratuku atzūminam, jeigu reikia, kaip sakyt, atitolinam objektą ir shift įspaudžiam ir sukiojam. Taip, o jeigu ratuką tik tai spaudžiam, tada galim stumdyti. Taip. Ir yra viršui vat, toks kubas, kur galim paspausti ant krašto, kubo ant viršaus ir vaizdą matyti iš priekio, iš šono ir taip toliau. Taip, paspaudykit ant tų kubo dalių.
Ir jeigu norit grįžti pirminį langą, galit vat, ant kubo užvedus viršui namukas matosi prie kubo. Taip, ant to namuko paspaudžiat ir turėtų grįžti tam tikrą namų poziciją. Gerai, tai sienos yra, grįžkime planą, įstatykim duris, spaudžiam duris. Taip, žaliam laukelį mes čia daug nustatymų neturim. Tada properties paspaudžiam. Pasirenkam, tarkim, duris, metras ir aukštis 2-1. Jo, gerai, šitas parinkim paskutinis didžiausias duris. Ir įstatykim duris 3D vaizdą. Spauskim ant 3D vaizdo. Plane jau išmokom atlikti veiksmą. Ir įstatom duris. Bakst ant sienos. Taip, escape. Duris įstatėm. Ir matot, kaip escape spauskit. Escape. Taip, ir matot, kaip viskas keičiasi. Pietinis fasadas pasikeitė, atsirado duris, plane atsirado duris, žiniaraštyje atsirado duris ir 4 sienos, viso 5 elementai. Įstatom langą. Taip, pasirinkim didelį langą, kokį nors, va, žemyn važiuojam, kokį nors metras kem ant metro 8, nu, tarkim, tokį. Ir fasadą pabandykim langą įstatyti. Aktyvuokit fasadą ir fasadą tiesiog. Jo, bakst, langą įstatyti. Gerai, escape. Escape. Taip. Tai langas įsistatė ir dar atsirado kažkokie 4 generic models. Nežinau, tai turbūt įstačius langą dar kažkokių papildomų elementų buvo sukurta. Tai kartais gali slaptų dalykų susikurti, tai reikia irgi būti atidiems. Gerai, kas toliau? Toliau kokią nors koloną galime statyti. Tai paspauskit koloną. A, tai kai kurios elementus reikia jo pasirinkti plokštumą, kurioje dirbam. Tai prieš pasirinkant įrankį reiktų aktyvuoti, pavyzdžiui, planą. Planą arba 3D vaizdą. Gerai, dabar koloną. Ir prie įėjimo įstatykim 2 kolonas prie įėjimo laukiniai daly. Ai, prieš statant koloną irgi reikia žaliam laukelį pasirinkti, kad bus kolona vertikali. Tada kolonai pasirinkim, kad bus kolona keliausi viršų. Į viršų. Tada pririšimą pasirinkim, kad kolona bus iki antro aukšto. Taip. Tada paspauskim ant kolonos savybių. Taip, matom, yra tik tai viena kolona užkrauta tvarkoj. Ir tada kur mano kursorius, vieną koloną įstatykim čia, priartinkim. Ir gražiai koloną kitą pastatykim kitam kampe. Aišku, geriau, kad kažkas negerai, ne? Nu, kaip minėjau, kad matmenis būtų lygus gražus. Dabar koloną bakstelėjom bet kur, tai tas matmuo gali būti toks su, kaip sakyti, tam tikrais nukrypimais ir statybos. Escape ar ne, ar turiu? Jau galime escape paspausti, jau kolonas pastatėm, escape. Tai tarkim, norim koloną pataisyti taip, priartinkim vieną koloną plane. Taip, tai paspauskim ant kolonos. Ir tada viršui paspauskim mygtuką move. Priartinkim koloną, priartinkim. Artinam, taip, artinam dar. Ir pasirenkam kolonos centrą, va, matom. Toks trikampis atsiranda. Gerai, atitolinam dabar. Ir pastumėm koloną, kad į susikirtimą tinkliuko. Gal nepaspaudžiau tada? Gal nepaspaudėt, pabandom dar kartą. Tai jas, jo, aktyvuojam. Atitraukit, nes dabar čia jau sunku identifikuoti ir maždaug kursorių per centriuką. Taip, prie, o,
Stumiame viršų kursorių, kažkur ten turi būti centriukas. Dar kartą bandom. Va čia kažkur, kur mano kursorius. Atitraukiam, ne, atitolinam. Va, buvo trikampiukas, per vidurį trikampis, kad būtų. Va, trikampis ir į vidurį stumiam, į viduriuką. O, dabar spaudžiam kairį pelės klavišą. Valio, dabar atitraukiam. Ir priartinam dabar, kur susikerta, tarkim, čia dvi linijos. Va, pavyzdžiui, čia ir stum. Kursorius stumkit ten. Aukščiau, kur kertasi linijos. Taip, klik. Valio. Dabar tą patį padarom su kita kolona. Escape paspauskit. Spaudžiam modify, mes norim modifikuoti. Spaudžiam move. Priartinam koloną. Taip, ir maždaug per centriuką paspauskit ant kolonos marodos. Aha, dabar ieškom centriuko. Na gerai, escape paspaudžiam, escape. Pažymim pradžioj koloną, tada gal tas move, dabar move parinkim. Na, taip, priartinkim ir per vidurį marodos dar trikampiukas turėtų būti. Šiek tiek priartinkit. Na, va, buvo. Trikampiuką gaudom. O, klik. Atitraukiam. Ir čia vat į viršų kilstelim, kur susikerta linijos. Super. Klik. Valio. Escape. Taip, kolonas pastatėm. Toliau žiūrim, kokių ten įrankių turim. Taip, tai dabar, kad stogą suformuot. Paspauskit ant level 1. Taip, level 1 aktyvuotas. Dabar aktyvuokim antro aukšto planą. Du kartus ant level 2. Taip, atsidarė antro aukšto planas. Matom, objektai tapo kriki, nes jie yra šiek tiek žemiau. Tai dabar aktyvuokim irgi show, kad matytumėm tinklelį. Taip, tai dabar paspauskim stogas. Dabar pasirinkim taip, kad pagal sieną, taip, tvarkoj. Dabar paspauskim ant stogo pasirinkimu ir pasirinkim, kad stogas bus šiltas stogas medinis, tarkim, warm roof timber. Žemyn, paskutinis. Taip, tvarkoj. Dabar spausti nieko nereiks, dabar užvedam kursorių ant sienos. Taip, dabar paspaudžiam ant klaviatūros mygtuką tab. Taip, matot, dar kartą paspauskit tab. Tai turbūt vienas pagrindinių mygtukų Revit'e yra mygtukas tab. Paspaudinėkit tab mygtuką. Jo, kol kas nieko nesikeičia, nes turbūt viską pažymėjo. Jam. Kai objektas potencialiai pažymimas, matot, nusispalvina tokia mėlyna spalva. Ir jeigu paspausti tab, jisai arba pažymė visus elementus, arba pažymė daugiau elementų, arba elementą, kuris yra už kito elemento. Paspauskit tab. Taip, super. Tai dabar aktyvuojam, paspaudžiant kairį pelės klavišą. Klik. Taip, dabar paspauskit dvigubą rodiklę. Taip, stogas matom išlindo. Ir dabar priartinkim, kur mūsų kolonos. Taip, dabar viršui paspauskit stačiakampį. Taip,
Ir nubrėžkit stačią kampį čia, kur rodau, spauskit pirmą kartą čia, kur rodau. Klik. Ir dabar priartinkit šiek tiek koloną. Dar artinam, artinam, artinam. Nu, gerai, čia kur nors paspauskit. Klik. Atitolinam. Kol kas niekas nenusipaišė. Stumiam kursorių į šitą pusę. Kažkaip nepasispaudė. Čia, ne? Jo, bandom čia ir čia. Klik, klik. O, dabar aktyvavusi paišymo įrankis, važiuojame viršų, į viršų, į viršų. Čia, kur parodau, kur rodau. Klik. Spaudžiam. Paspaudžiu. Nepaspaudė dar. Dingo viskas. Dar kartojam. Viršui paspaudžiam stačią kampį. Kairį pelės klavišą. Kairį pelės klavišą paspaudžiam žemiau nuvedę kursorių. Klikt. Spaudžiam. Paspaudžiau, bet... Kairį ar dešinį? Va, dabar paspaudžiam. Escape. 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 Taip, tai dabar aktyvuojam šitą įrankį. Perpjausim vieną liniją. Užvedam čia. Klik. Taip, escape. Aktyvuojam trimo. Apkirpimo įrankį trim. Taip, dabar spaudžiam čia liniją. Taip, ir spaudžiam šitą liniją. Taip, spaudžiam šitą liniją. Ir spaudžiam šitą liniją. Escape. Pažymėm šitą liniją ir ištrinam. Delete. Paspaudžiam varnelę taip. Pasimečiau šiuo. Viršui varnelę. Rodau. Matot? Aha. Va. Escape. Stogas. Stogas suformuotas. Gerai. Toliau level 1 paspauskit. Atitolinkit. Suformuokim lubas, paspauskit lubas, paspauskit ant, jo, paspaudėt, matau, paspaudėt, gerai. Čia sako, kad lubos nesimato, nes šitam vaizde nustatymai yra tokie, kad lubos yra viršui matymo lauko, tai šiek tiek nesimato jos, spaudžiam iksiuką. Taip, escape. Dabar spauskim su kairiu pelės klavišu čia, kur rodau. Klik. Paspaudžiu. Ir tempiam žemyn paspaudę. Nepaspaudėt. O, taip, gerai. Atleidžiam. Pažymėjom viską. Pasinaudojam apkarpimo įrankiu. Čia apkarpimo įrankis. Spaudžiam. Taip, gražiai viską apkarpė, pažymėm stačią kampį, kuris atsirado juodas. Taip, už dvigubos rodiklės šiek tiek pastumkim į kairę pusę. Spaudžiam ant dvigubos rodiklės ir į kairę pusę pastumėm. Taip, paleidžiam. Taip, matot, lubos viduje yra pastatė. Taip, dabar paspaudžiam dvigubą rodiklę, kuri yra čia ir stempiam žemyn. Šiek tiek. Gerai, atleidžiam. Dabar level 1, escape paspauskit, escape, escape, taip, level 1, spaudžiam floors, grindis. Taip, pasirenkam grindų tipą. Taip, grindis, domestic, namų grindis. Galim, jo,
Concrete Domestic. Pasirinkim Concrete Domestic. Betoninis. Taip, žaliam laukelį pasirinkam sienos, tvarkoj. Užvedam kursorių ant sienos. Su tabu paspaudžiam vieną kartą. Tabą. Taip, dabar kairį pelės klavišą. Ne, escape. Ištrinam, pažymim tą liniją, escape, escape. Delete, pažymim liniją, paspaudžiam ant linijos rausvos. Dabar paspausta, ne? Taip. Delete. Mygtuką delete. Taip, dar kartojam, spaudžiam čia. Užvedam kursorių ant sienos, spaudžiam tabą. Tab. Dabar kairį pelės klavišą. Taip, dabar tvarkoj, escape, escape, spaudžiam žalią varnelę, priartinam 3D vaizdą, escape paspaudžiam, priartinam, nu va, turim grindis, lubas turim, taip. Dabar sukurkim aplinką, tai spaudžiam mass and sight. Atitraukiam plane, atzūminam šiek tiek, atitraukiam, taip, spaudžiam top surface, taip, sako, kad paviršius topo nesimato šitam plane, atšaukim, du kartus on site paspauskim, taip, dabar spauskim architecture, show, kad rodytų, taip, tada mass and sight, spaudžiam top surface, taip, bakstelim, čia kur rodau vieną kart, bakst, antrą kartą čia bakst, ir čia bakstelim. Nepasispaudžiu jums kažkodėl. Taip, čia. Taip, escape. Escape. Keliaujam į properties, spaudžiam ant medžiagos nustatymo. Trys taškai, taip, atsidaro medžiagų pasirinkimo langas, paspaudžiam šitą langą. Šiek tiek pakeliam į viršų. Čia. Dvigubą rodiklį turi atsirasti. Žemyn kursorių, kursorių žemyn, žemiau, aukščiau, žemiau, o, į viršų patempiam. Gerai, ne per daug neperstingiam, taip. Home paspaudžiam, tai čia yra trikampiuką paspauskit. Trikampiuką ant materials, tai čia yra medžiagų biblioteka Autodesk'o. Viršui matom medžiagas, kurios jūsų projekte yra, o apačioje yra medžiagas, kurios yra kompiuterėje, kurios galima įsikelti į jūsų projektą. Viršui parašom gras, žalė, gras. Taip, matom projekte žolės nėra. Žolė buvo surasta bendroj bibliotekoje, spaudžiam rodiklę. Taip, šalia įkrito į jūsų projektą, spaudžiam graphics, paspaudžiam ant spalvos RGB, ne, atjunkit RGB, pasirinkim šitą žalę, spaudžiam OK, spaudžiam OK, taip, spaudžiam varnelę. Ir priartinam, ir va, atsirado pievutė aplink namą. Taip, matom, pievutė net į pastato vidų įlindo. Tai dabar grįžkim į level 1. Tai, kad žolė neaugtų pastato vidų, reikia išsikasti duobę. Pastato duobę, arba, kaip sakyt, iškasą. Taip, pažymėm šį įrankį, užvedam vėl kursorių. Ant sienos,
paspauskit level 1, taip. Tada ant sienos kursorių užvedam, nespaudžiam, escape, ištrinam liniją, escape, escape, pažymim liniją, liniją, paspauskit ant linijos, paspauskit, delete, aktyvuojam sienos aptikimo įrankį, užvedam ant sienos, tabas, tab, spaudžiam kairį pelės klavišą, valio varnelę. Taip, ir užvedam kursorių ir parašom čia, tarkim, minus 200. Enter. Arba apply. Apply paspaudžiam. Taip. Ir gražiai priartinkim. Ir taip, tai gal ne 200. Gerai, paspauskim ant mūsų grindų. Ant grindų čia paspauskit. Ant krašto. Taip, ant krašto, kad užsimilinuotų grindis. O, kažkas užsimilinavo. Ne, čia building padas. Aukščiau šiek tiek kursorių pastumkit. O, grindis. Taip. Tai mato mūsų grindis 425, tai reiškia tą building padą, sutankintą gruntą reikia nuleisti minus 425, escape. Čia priartinkit šiek tiek. Taip, ir paspauskit ant, taip, čia ant building padą. Visada žiūrim į apačią, apačioj rodo, ką programa pažymė. Tai galim užvest kursorių, laikyt kursorių maždaug, kur linijos susikerta šioje vietoje ir tabą, spaudinėjom tabą, tab mygtuką. Taip, ir apačioje skaitom, kas parašyta. Jeigu parašyta pad, reiškia spaudžiam kairį pelės klavišą ir pažymės pagrindą. Ir rašom minus 425. Enter. Escape. Nu va, tai dabar grįžkim į, taip, dabar level 1, šalia kolonų pasodinkim medį, spauskit site components. Taip, priartinkit jo. Ir medį pasodinkim, kad medžio laje nelystų į pastatą čia. Bakst. Jo, escape. Dabar atitolinkim 3D vaizdą. 3D vaizdą. Taip, paspauskim ant tos dėžutės, kuri aplink pastatą. Ir dvigubas trikampis. Ir stumiam į kairę pusę. Dar pastumiam. Kodėl čia medžio nėra. Šičia dvigubą trikampį. Stumiam. Taip. Escape paspauskit. Kažko užsilagino biškį, man rodos. Escape. Paužiu, pastovi. Kantrybės. Gali būt, kad nulūš programa. Taip, tai reikia dažnai saugot, nes programas mėgsta lūšt. Ir visi mūsų atlikti veiksmai gali prapult. Gerai, bakstelkit tiesiog. Jo, o, gerai, escape. Kažkodėl medžių nesimato. Gerai, tai paspaudžiam modify. Ai, properties lange nuimkim varnelę section box. Gali būt, kad kažkaip. O, ir medis
Gali būti, kad biškį apkirpo medžio ir dėl to, kad ne visas matosi, apkirpo ir nerodė. Taip, tai dabar laukia, pastatykim kėdutę, kad po medžių galėtumėm ramiai savo sėdėti arbatą gerti, spaudžiam components, save, taip, išsisaugom. Iš properties lango tada atsidarom, susiraskim kokią nors kėdutę, žemyn važiuojam. Taip, čia daug medžių turim, žemyn, žemyn. Kėdutės nematau, viršų važiuojam, nu, tai stalą pastatykim studentams. Taip, vidurinį stalo tipą parinkit. Taip, ir laukia tada pastatom stalo šalia medžio. Priartinkit. Prizūminkit medį ir bakst. Jo. Escape. Tai va, įrengiam baldus, pastatėm sienas, duris, langus, koloną, stogą, lubą suformavom, grindis, nu ką, liko kokius laiptus, dar turėklus nupaišyti. Nu ir va, jau namas kaip ir yra. Belieka vaizdu sudėti lapus, sudėti matmenis, sunotuoti, sutvarkyti žiniarašius. Dar, kaip sakyt, daug darbų laukia, bet rezultatą jau turim. Tai ką dabar šiandien vat padarėm, tai pradžioje, žinoma, reikia su koncepcijos projektu padirbėti, bet su Revitu rekomenduoju irgi, kaip minėjau, kiekvieną dieną po 10-15 minučių. Tai atsidarot, kiekvieną dieną vat tokį namuką nupaišykit ir jeigu tą darysit reguliariai, po kelių savaičių, kaip pasakyt, bus labai lengva, paprasta dirbti su programa ir be jokių problemų galėsit sumodeliuoti paprastą namuką.